Iš tikrųjų, visai neseniai labai džiugiai ir trankiai atšventėme sekmines ir susitinkame vat, krikščioniškos bendruomenės vis dažniau už dažniau. Taigi po savaitės vėl susitinkame ir dabar nersime į viešpaties žodžio studijas. Taigi tai labai tinka prie Jėzaus paraginimo. Pasilikite manyje ir aš jumise. Kaip šakelė negali duoti vaisiaus pati iš savęs, nepasilikdama vynmedyje, taip ir jūs, jei nepasiliksite manyje. Aš esu vynmedis, o jūs šakelės. Kas pasilieka manyje ir aš jame, tas duoda daug vaisių, nes be manęs jūs negalite nieko nuveikti. Tad visas dvasinis vaisius auga pasiliekant jame. Ir kai šventoji dvasia mus pripildo, sekminių šventime ir kai mus nuo Velykų laiko atrodytų apaštalas Paulius lydi per laiškus Giedriaus lūpomis, Giedriaus pamokymu. Mes labai džiaugiamės, kad brolis Giedrius sutiko ir toliau tęsti šitą kelionę per apaštalo Pauliaus laiškus. Ir šiandien dar bus trys laiškai, laiškas Galatams, du laiškai Tesalonikiečiams ir esame kviečiami pažinti viešpatį širdimi ir tek Dievo dvasia mums padeda, tegul apreiškimo dvasia būna čia. Pasimelskime ir tada galėsime pašlovinti brolis Valdemaras, po to Svajūnas ir tada lauksime broliaus Giedriaus atveriant apaštalo Pauliaus laiškus. Galime pakilti ir pasimelskime. Na iš tiesų, viešpats yra amžinasis gyvenimas, kuriame semiamės gyvybės gyventi, tikėti, dalintis to gyvenimo viltimi su kitais ir vienas su kitu. Tikrai dėkingas Dievui šią galimybę atiduoti jums tai, ką turiu, tai, kas įkvepia mano paties širdį, tai, kas žavi, tai yra Dievo žodžio lobiai, dvasiniai turtai, kurie yra skirti tam, kad mes būtume turtingi, turtingi tikėjimu ir gyvybingi be abejo. Ir šiandien mes priartėjame prie apaštalo Pauliaus teologijos centro, jo širdies, jo evangelijos esmės, tai yra prie išgelbėjimo priežasties. Prie išgelbėjimo priemonės, prie tikėjimo ir teisumo, kurį gauname tikėdami Jėzų Kristų. Taigi, laiškas Galatams yra bene vienas svarbiausių drauge su laišku romiečiams, kai kalba eina apie tai, kaip būti išgelbėtam. Kaip būti išganytam. Nersime mes į šį laišką ir apibendrintai jūs matote tas ypatybės, kad laiškas Galatams yra vienintelis laiškas parašytas ne asmeniui, ne miesto bendruomeniai, bet parašytas sričiai. Nes Galatija buvo sritis, į kurią įeina daugiau nei vienas miestas. Taigi tai yra na, universalesnis ta prasme laiškas. Paulius turi omeny ištisą sritį, bet ta sritis apimta klaidingo suvokimo kaip būti išgelbėtam ir kas tikėjime, tikėjimo kelionėje yra svarbiausia. Dėl to Paulius ir rašo.
Jis rašo žmonėms, kurių tikėjimas juo kaip apaštalu susviravo. Ir rašo žmonėms, kuriems daro didelį įtaką Pauliaus niekintojai. Todėl šiame laiške atsiskleidžia nemažai asmeninių detalių, galim sakyti, autobiografinių momentų, kurių kituose laiškuose yra, bet šiek tiek mažiau. Ypatingai įdomus yra Pauliaus ir Petro santykis, apie kurį mes sužinome ir apie kurį mes pakalbėsime. Na, svarbiausia tema tai yra Kristaus tikėjimo ir Mozės įstatymo laikymosi antitezė. Priešprieš. Lygiai kaip ir gyvenimo, kuris paremtas įstatymo laikymusi ir gyvenimo, kuris remiasi šventosios dvasios veikimu ir vedimu. Priešpriešos, va šitos priešpriešos, du priešingi poliai, kurie niekaip nedėra, taip kaip nedėra tarpusavyje, taip pat laiške minimas kūnas ir dvasia. Kūnas priešinasi dvasiai, dvasia geidžia priešingo kūnui. Taip, įstatymas yra priešingas Kristui ir Kristus nėra įstatymo davėjas. Jis yra malonės ir tiesos šaltinis. Iš malonės duodamas ir tikėjimu priemamas teisumas yra priešingas įstatymo teisumui, kuris pelnomas darbais. Štai tokia tematika ir mes pabandykime detaliau pasižiūrėti. Paulius ir bažnyčios šulai. Vėliau po 14 metų vėl kilau į Jeruzalę su Barnabu, kartu pasiėmęs ir Titą. Kilau remdamasis apreiškimu ir išdėšiau jiems evangeliją, kurią skelbiu pagonėms. Taigi Paulius yra pagonių apaštalas. Taip jisai save pristato, taip jis suvokia savo pašaukimą ir kaip matysime šį pašaukimą, pripažįsta ir Jeruzalės apaštalai arba pirmieji Jėzaus apaštalai, kurie tuo metu yra vis dar Jeruzalėje. Taigi, evangelija, kurią skelbiu pagonėms, išdėščiau atskirai įžymiesiems, kad nepasirodytų, jog tušiai bėgu ar buvau bėgęs. Tačiau net su manimi buvęs Titas, kuris yra graikas, nebuvo verčiamas apsipjaustyti. O įsiskverbusiems netikriems broliams, slapčia atėjusiems išniukštinėti mūsų laisvės, kurią turime Kristuje Jėzuje, įdant paverktų, jiems mes nė valandėlę nenusileidome ir nepaklusome, įdant evangelijos tiesa pasiliktų su jumis. Laiškas Galatams prasideda asmeninė apologija. Tai yra savo pašaukimo apginimu ir evangelijos, kurią Paulius tiki, kurią gavo iš viešpaties ir kurią skelbia pagonims gynimu. Ginti reikia todėl, kad pradėta sakyti, tai, ką Paulius skelbė, yra netiesa arba nepilna tiesa. Ją reikia papildyti. Ir todėl Paulius iš tiesų drastiškai pradeda laišką be įžangos, kas paprastai jam būdinga, tiesiai sakydamas, kad evangelija, kurią aš gavau, yra ne per žmogų, ne iš žmogaus, bet iš Dievo. Ir kas skelbia kitą evangeliją, tas yra atmestinas.
Tas yra prakeiktas. Labai, labai drastiška iš tiesų įžanga, aš juos neskaitau, einame iš karto prie to jo vizito, pirmojo vizito, nes kurį laiką Paulius nesimatęs su tais pirmaisiais apaštalais ir tai vėl problema, kodėl jisai neina pas pirmiau iš jį buvusius, kurios Jėzus pats pašaukė, jis skelbia kažką kito negu tie ir Pauliui reikia apsiginti, įtvirtinti, vėlgi ne dėl savęs, bet dėl Galatijoje esančių bendruomenių, būtent tai, kad tai, ką jisai skelbia, ir yra jų išgelbėjimo ir gyvenimo žodžiai arba mokymas, kuriuo remdamėsi jie tikrai bus išganyti. O jam priešinasi tie netikri broliai. Taigi šitoj vietoj jisai pamini, reiškia, netikrus brolius, kurie nesupranta laisvės Kristuje, kurie ateina tam, kad pavergtų ir ateina tam, kad galėtų pasigirti žmonėmis, kurių jie neganė. Nes toliau laiške nuskamba, iš tiesų jie norėtų pasigirti jūsų kūnu, pasididžiuoti išoriniais dalykais jumyse, bet jiems nerūpi jūsų širdis. Yra tokia Pauliaus mintis. Taigi yra netikri broliai, apie kuriuos laiške mes sužinome daugiau ir be abejo, su kuriais Paulius polemizuoja šitame laiške, parodydamas, kaip jie klysta ir tuo pačiu klaidina Galatijos krikščionis ir įtvirtindamas tiesą, kurią jisai gina ir kuri yra laisvės ir gyvenimo Kristuje pamatas. Taigi, sako šitie įžymieji, ar ne, laikomi įžymieji bažnyčios šulai, jie mane išklausė ir nevertė apsipjaustyti su manimi buvusio Tito, kuris yra graikas. Be abejo, tas apipjaustymo klausimas yra kaip toksai centrinis kabliukas, bet aplink jį yra ištisa doktrina. Taigi, dar truputį pasiskaitome toliau. Taigi, žymieji, kokie jie kitados buvo, man nesvarbu, nes Dievas nežiūri į asmenis. Na, Paulius iš tiesų yra tas lygybės apaštalas. Ir didesnis, aukštesnis, mažesnis Dievo akyse mes esame lygus, nors pašaukimai skirtingis tuo čia pasakys. Taigi, jeigu jūs sakot, kad yra įžymėjai, štai tie įžymėjai, jie nieko daugiau nepavedė. Priešingai, matydami, kad man patikėta evangelija neapipjaustytiems, kaip Petrui apipjaustytiesiems, nes tas, kurio veikimas davė Petrui galios, apaštalauti apipjaustytiesiems ir man davė galios apaštalauti pagonėms ir pripažindami man suteiktą malonę, Jokūbas, Kefas ir Jonas laikomi šulais, padavė mudviem su Barnabu bendrystės dešinę, įdant mes eitume pas pagonis, o jie pas apipjaustytuosius. Tik prašė atsiminti vargšus, ką aš ir stengiausi daryti. Taigi Paulius sako, evangelija, kurią skelbė 12 pirmųjų pašauktųjų, kurią skelbiau aš, yra ta pati, o mokymas, kuris pasiekė jūs vėliau ir tie mokytojai, kurie paniekina mano pašaukimą, jie yra netikri ir jie klysta. Toks, reiškia, yra tas argumentas. Bet drauge mes pamatome ir tai, kad tie
na, Petras, Jokūbas ir Jonas, Zebedėjaus sūnus, Jokūbas ir Jonas, na ir be abejo Petras, tie trys pagrindiniai, kurie evangelijose yra, ir ant atsimainimo kalno, kurios Jėzus išskiria iš kitų tarpo, jie susitinka su Pauliumi ir jiems tai yra irgi na, nauja pažintis ir naujas apreiškimas iš dalies sutikti vat, apaštalą, kuris regėjo Kristų jau ne kūne, bet po jo užžengimo pas tėvą, girdėti jo evangeliją, jo apreiškimus ir pripažinti, kad iš tiesų šitą žmogų Dievas pašaukė bažnyčios persekiotoje. Be abejo, Jeruzalės apaštalai žinojo žmonės, kuriuos Paulius buvo pasodinęs į kalėjimą ir panašiai jo įtūžį prieš bažnyčią, ką jis mini irgi pirmame skyriuje laiško Galatams. Ir tai reikalavo nusižeminimo. Tai reikalavo sulaužimo tam tikrų įsivaizdavimų apie tą žmogų ir galiausiai apie Dievo gailestingumą bei malonę. Vat jis ėmė ir perkeitė bažnyčios persekiotoje ir padarė jį pagonio apaštalu, kurio žinia pasiekia ten, kur jų žinia nepasiekia. Taigi tas nuolankumas ir nusižeminimas paduoti dešinę draugystės ženklan buvo iš tiesų be galo didelis dalykas ir bažnyčiai labai svarbus. Parodyti, kad egzistuoja vienybė. Tarptų skirtingų pašaukimų yra viena dvasia. Štai va šią pamoką bažnyčia nelengvai mokėsi per savo istoriją. Ir joje mes regime toje istorijoje, kaip ir Izraelio beje istorijoje, daugiau priešiškumo nei paduotų dešinių bendrystės, brolystės vardan. Istorija paženklinta karais tarp skirtingų pašaukimų, tarp skirtingų lokalių. Nes matome, kad Paulius yra pašauktas į kitą lokalę, geografinę vietą, eiti. Ir natūraliai kita kultūra. O jie pašaukti darbuotis tarp žydų. Šitie buvę na, žvejai ir negali daugiau atlikti. Tačiau Pauliui duotas tas pavedimas. Ir jie turi pripažinti skirtybės ir vienybę. Tai vat ta ekumenija ir ta vienybės brolystės dvasia, kurią puoselėjate Šiauliuose, iš tiesų yra labai sunkiai išmokstama pamoka ir labai greitai prarandama. Bet koks naujas dvasios judėjimas dažniausiai sukelia bangas ir jį žiūrima kaip į nukrypimą nuo normos. Žiūrima kaip į, na, bent jau potencialią ereziją. Bet praėjus laikui labai dažnai paaiškėja, kad pati tradicija yra nukrypusi nuo normos ir jai reikalinga reforma. Ar ne? Forma ir reforma, tai yra iš tiesų giminingi žodžiai, dar kartą sugrįžti prie formos, dar sugrįžti prie tos esmės, kokia jinai buvo. Todėl labai dažnai būna sunku susikalbėti. Taip buvo ir 16 amžiui, kai iš tiesų Augustijonas Martinas Liuteris atrado būtent šitos laiškus romiečiams ir galatams. Ir suvokė, kad ne viduramžiais dominavęs gerų darbų ir na, indulgencijų praktika arba paprotys praktika, o tikėjimas, kurį vat, Paulius pristato šituose laiškuose, yra išgelbėjimo priežastis ir garantas ir pamatas,
Ir tuo apreiškimu jisai norėjo dalintis, jisai panašiai kaip Paulius, kuris, sako, aš nuvykau į Jeruzalę, kad pasitikrinčiau, ar neveltui bėgau. Taip ir Liuteris prikalė tas 95 tezes ant skelbimų lentos, kviesdamas profesūrą Wittenbergo į polemiką. Diskutuojam, ar indulgencijos yra tiesa, ar tai yra labai žalingas paprotys. Indulgencijų pirkimas, kuris tariamai dovanoja nuodėmių atleidimą, ar jis nėra apgaulingas. Ar nuodėmių atleidimui gauti nereikalinga atgaila ir tikėjimas, štai kaip Liuteris norėjo polemizuoti, bet jam nepavyko, su juo nesikalbėjo. Kodėl? Todėl, kad buvo pagalvota, kad klibinami bažnyčios mokymo pamatai. Turėjo praeiti 500 metų, kol liuteronai ir katalikai susitikę drauge, pažiūrėję į istoriją, pasakė, iš tiesų nevertėjo kovoti. Liuteris kalbėjo tą patį, ką kalbėjo Augustinas, ką kalbėjo apaštalas Paulius, ir tai yra mūsų visų pamatas. Išteisinimas yra iš malonės per tikėjimą. Taigi apaštalas Paulius ir tai, kas vyko tuo met, mums primena, kad galim sakyti taip, laiškas Galatams mums primena, jog malonę ir laisvę lengva prarasti ir labai sunku atrasti. Vienybę reikia puoselėti. Ją nelengva išsaugoti. Praradus nelengva sukurti. Kartais praeina šimtmečiai, gal net tūkstantis metų, kol pasiekiama tai, kas kažkada buvo. Tas pasakytina apskritai apie apreiškimą, kurį mes tuoj paliesime. Išteisinimo apreiškimas žmogui sunkiai suvokiamas. Todėl jį labai lengva prarasti. Paulius jį suvokė. Ir tai jo širdis, iš tiesų, tai jo esmė Evangelijos. Bet skaitant bažnyčios tėvus, mes jau pasigendame tos šviesos. Augustinas praėjus 400 metų atranda Paulių ir atranda malonės teologiją. Išteisinimo per malonę, tikėjimą, tiesą. Bet vėl jinai užgesta. Jis veda tą polemiką su Pelagijum, kuris laikosi priešingos darbų, išteisinimo darbais pozicijos. Ir tai suprantamiau žmogui, bažnyčiai. Tuomet praeina dar 1000 metų. Kaip jau kalbėjom, Martynas Liuteris atranda išteisinimo žodį laiške romiečiams. Bet ar šiandien mes jį suvokiam, šitą žodį? Pasižiūrėkime. Bet prieš tai dar žvilgsnis į Petrą. Petrą mes pamatom laiške Galatams kaip sviruojantį. Iš tiesų tas Simonas, ar ne, kas tarsi yra Nendrė, Simonas sviruojantis. Ir yra tas sviruojantis Petras. Jo priešistoriai mes turime apaštalų darbų 10 skyriui istoriją, kai Dievas jį šaukia nešti žodį, evangelijos žodį pagonims. Bet Petras niekaip neįtų pas pagonis. Todėl jam rodo tą kilimą pridėtą, pilna roplių, gyvūnų, nešvarių žydui gyvūnų.
Ir jis girdi tą balsą. Kelkis, Petrai, pjauk ir valgyk. Petras atsakė, jokių būdų viešpatį. Aš nieko met nesuvalgęs, nieko nesutepto ir nešvaraus. Balsas antrą kartą tarė, ką Dievas apvalė, tu nevadink suteptu. Na ir Petras prabyla, jau kalbėdamas, jūs žinote, kad žydui nevalia bendrauti ir užeiti pas svetimtautį. Bet Dievas parodė man, jog negalima jokio žmogaus laikyti suteptu ar netyru. Taigi tie šliužai, kuriuos jisai mato regėjime, ir balsas, kad pjauk ir valgyk, reprezentuoja žmonės, kuriuos Petras ir kiti laiko nešvariais, suteptais, netyrais. O su netyrais negalima bendrauti. Nuo netyrų reikia šalintis. Tačiau Dievas nori sulaužyti tą sieną ir tą sampratą. Todėl Petrui sako, ne taip, aš apvalau žmogų. Tik aš galiu žmogų apvalyti ir apvalau jo širdį. Kas išvelgs tą širdį? Apvalytą širdį. Taigi Petras po truputį supranta ir jisai sako, dabar suprantu, kad Dievas neatsižvelgia į asmenis. Jam priimtinas kiekvienos tautos žmogus, kuris jo bijo ir teisiai gyvena. Rodosi Kornelijaus namuose, kuris skelbė Evangeliją, jis turėjo išmokti šią pamoką. Tačiau sugrįžęs į savo aplinką, į Jeruzalę, Petras vėl susiduria su vyraujančiom tradicijom ir požiūriais. O požiūris yra toks, jie nešvarūs, jie nešventi, su jais negalima bendrauti, jie klysta. Mes teisūs, mes garbinam Dievą, ieškom jo šventumo, tai yra mes Jeruzalėj. Čia yra centras, čia yra šventykla, joje Dievas bus garbinamas, į ją plūs pagonis. Ir šitos nuostatos slegia Petrą. Jie susitinka su Pauliumi vėl Antiochijoje ir dabar, kai Petras atkeliavo į Antiochiją, Paulius sako, į akis jam pasipriešinau. Nes buvo vertas pasmerkimo. Mat prieš atkeliaujant kai kuriems Jokūbo žmonėms, jis valgydavo drauge su pagonėmis. Bet kai jie atvyko, pasitraukė ir nuo jų atsiribojo, bijodamas apipjaustytojų. Su juo veidmainiavo ir kiti žydai, net Barnabas pasidavė šiai veidmainystei. Matydamas, jog jie nukrypsta nuo Evangelijos tiesos kelio, visų akivaizdoje pasakiau Kefui, jei tu, būdamas žydas, gyveni pagoniškai, o ne žydiškai, kodėl verti pagonis gyventi kaip žydai? Labai įdomus epizodas toliau, kuris mums patvirtina, kaip Petrui nelengva atlaikyti išorinį spaudimą. Nežiūrint to, kad jis pats skelbė, jog aš supratau, kad kiekvienos tautos žmogus yra Dievui brangus. Nežiūrint to, kad Dievas jam pasakė, valgyk su jais. Valgyk tai, kas tau atrodo nešvaru prie to stalo. Nebijok susitepti. Nes susitempama ne išoriškai, o vidum. Visgi Petras tą gali atlaikyti, kol nėra tam tikrų asmenų. Tačiau pasirodžius tam, žmonėms nuo Jokūbo. Dabar teologai svarsto, kas tie žmonės nuo Jokūbo. Paraidžiui čia pasakyta iš tiesų tiems, nuo Jokūbo, mes negalim taip versti, todėl kai kuriems Jokūbo žmonėms. Dabar Jokūbas be abejo yra ganytojas Jeruzalės ir ar tie žmonės nuo Jokūbo yra Jokūbo siusti? Vieni sako greičiausiai taip, o tai reiškia, kad Jokūbo teologija turėjo tą
ribotumą ir buvo grinai užsisklendusi judaizme. Tikėjimas, kuris skirtas tik judėjams ir kuriame Mozės įstatymas dalyvauja. Ir apaštalų 21 skyriui, kai Jokūbas sako Pauliui, kai jis nuvyksta į Jeruzalę, tu matai, kiek žydų įtikėjo ir jie visi laikosi Mozės įstatymo, tai vat čia galima svarstyti, ar tik tai Jokūbo požiūris toks nebuvo. Kiti sako, ne, ne, ne. Jokūbas iš tiesų sutiko su Pauliumi ir turėjo platesnį pažiūrą. Greičiausiai šitie žmonės pasinaudojo jo autoritetu. Jie buvo gal iš tos aplinkos, jie naudojosi jo autoritetu. Kaip ten bebūtų, netiek svarbu, svarbu mums pamatyti, kokį dalyką. Už tiesą pastovėti netaip lengva. Ypač akivaizdoj autoritetų, žymių žmonių kažkokių. Arba kurie sako, aš pažįstu tą ir tą, o tas taigi žinai kas. Ir Petras, žiūrėkime, jisai valgo. Reiškia, čia yra, na, pagonių bažnyčia, bažnyčia, kurioje graikai, romėnai, ir su jais jis bendrauja, kaip ir Paulius. Paulius pagal nutilėjimą toks. Petras, reiškia, na, toks, bet atvyko jie, jisai nebevalgo. Visi bando o kur Petras? A jo nėra. O kodėl nėra? Nu, jisai vat su šitais dabar. O kodėl jie neteina? Nu, todėl, kad jūs nešvarus. Vieni nebešvarus, o kiti jau susirenka švariam ratelį. Nu, taip yra. Ir tada Pauliui iškyla klausimas, ar tai tiesa. Ir nesvarbu, kad tai Petras, kuriam Jėzus pasakė, ganyk mano aveles. Jeigu, jis sako, aš jam pasakiau, į akis. Ir dabar žiūrėkim, ką pasako. Jeigu tu, būdamas žydas, gyveni pagoniškai, o ne žydiškai, kodėl verti pagonis gyventi kaip žydai? O, čia mes susidurėm su labai įdomia Pauliaus teologijos perspektyva. Kas yra tikras žydas pagal Paulių? Pagal Paulių žydas skaitom. Ne tas yra žydas, kuris išorė toks. Ir ne išorė atliekamas kūno apipjaustimas. Ne. Žydas yra tas, kuris slaptumoje toks. Ir apipjaustimas atliekamas dvasia, o ne pagal raidę. Tokiam ir pagirimas, ne iš žmonių, bet iš Dievo. Iš karto, kad būtų dar aktualiau, žodis žydas, kadangi mes skaitom tai po praėjus beveik 2000 metų, pakeiskime žodžiu krikščionis. Na, galim dar siaurinti, pakeiskime žodžiu katalikas. Čia kiekvienas savo aš. Arba evangelikas, ar ne? Ne tas yra krikščionis, kuris išorė toks. Ir ne išorėje yra krikštas. Arba ne vandenyje yra krikštas. Ne. Krikščionis yra tas, kuris slaptumoje toks. Ir krikštas atliekamas dvasia, o ne pagal raidę. Štai tokiam slaptam krikščioniui arba slaptam žydui pagirimas ne iš žmonių, o iš Dievo. Matot, Paulius labai aiškiai suvokė, kadangi jis pats buvo fariziejus, ką reiškia būti giriamam žmonių, kai tave giria dėl išorinių dalykų. Ir jis suvokė, kad ne, evangelijos esmė ir tikras dvasingumas yra paslėptas ir vidinis. Ir mes niekada iki galo nežinome, kas yra tas žydas ir kas yra, na, mūsų dienom tas krikščionis. Labai lengva sakyti, krikščionis yra tie, kurie sekmadienį eina į mišes arba ateina į pamaldas. Paulius sakytų, anaip tol, tai dar nieko nereiškia.
anai tol tai dar nieko. Ne tas, kuris išorė toks ir kuris laikosi išorinių patvarkymų. Kur kas svarbiau, kokia širdis, kokia dvasia, koks mąstymas, koks tikėjimas. Štai kas. Bet dabar jis dabar pašneka ne tik apie žydus, jis pašneka apie pagonis. Čia yra pach. Dar kita monetos pusė. Kai pagonys, neturėdami įstatymo, pagal savo prigimtį vykdo tai, ko įstatymas reikalauja, tada jie, neturintys įstatymo, patys savo yra įstatymas. Jie parodo, kad įstatymo vykdymas yra įrašytas jų širdyse. Tai liudė ir jų sąžinė bei tarpusavio svarstymai. Tai kaltinantis, tai pateisinantis. Kas tekstą pažįstat, jūs turėtų nustebinti. Labai nustebinti paskutinis sakinys. Antra netgi jo dalis, ne tik sąžinė, kuri liudija nežydams, kas yra tiesa ir netiesa, gerai ir blogai, bet ir tarpusavio svarstymai. Dabartiniuose vertimuose ir apskritai didžiojoj daly vertėjai šitoje vietoje pasuka tokiu keliu. Bei mintys, mes turime dabartinį vertimą, tai teisinančios, tai kaltinančios. Viena kita. Ne? Bet skaitant graikiškai, pirmas dalykas, tai ir logizmos nėra mintis, tai yra samprotavimai, svarstymai, protavimai dažniausiai. Be to, frazė metaksu alelon yra vienas tarp kito, arba reiškia vienas su kitu, tarp vienas kito, tarpusavį. Vienas su kitu. Ir dažniausiai šitą frazę, bent jau Pauliaus žodynę, mes sutinkame, kai kalba eina apie žmonės. Ir čia aš, man staiga atsistojo viskas į vietas. Ne, Paulius nekalba apie žmogų, kurio viduj mintis tai kaltina, tai teisina, nes tai daro sąžinė, jis jau pasakė, tai liudija jų sąžinė, bet šalia, o jis kalba apie pagonis apskritai kaip visumą, sako, jie turi, reiškia, žydai turi torą įstatymą, pagonis turi sąžinę ir filosofiją. Ir be abejo, na, Pauliui pažįstami, Platono dialogai, tai yra svarstymai. Ir tuose svarstymuose paprastai keliamas klausimas, kas yra tiesa, kas yra dorybė, kas yra drąsa, kas yra vertybės, vienokios ar kitokios. Jie tarpusavį svarsto ir jiems tai padeda artėti prie tiesos, taigi jie turi sąžinę, jie turi svarstymus, jie patys savo yra įstatymas, neturėdami įstatymo. Dar daugiau, čia aš jau nebecituoju, bet sako, ir pasmerks tave neapipjaustytasis, tave žydą, nors ir turinti įstatymą, tačiau jo nesilaikanti. Pasmerks tas, kuris neturi įstatymo, bet, kaip šiandien žmonės sako, aš jautrus savo sąžiniai. Ir iki laiko aš pats, na, tarsi šaipydavausi iš to, nu ką tas sąžinė. Žmogus sako, aš gyvenu pagal sąžinę. Daugiau taip nebe. Nebedarysiu, nebedarau. Kas gali pasvert, ką žmogus sąžiniai? Turi tik Dievas. Kiek jis laikosi tos sąžinės. Žodžiu, grįžtam prie Petro. Jeigu tu būdamas žydas, gyveni pagoniškai, Pauliui žydas tai yra tiesos ieškotojas. Tai yra tiesa kalbis, atviras žmogus, neklastingas, neapsimetantis.
ir jokių būdų ne veidmainis. Nes čia pat sako, su juo veidmainiavo ir kiti, net Barnabas. Barnabas yra Pauliaus, na, draugužis, draugelis. Ir šitas veidmainiauja. Kodėl dabar Barnabas veidmainiauja, o Paulius taigi gerai Barnabą pažįsta? Na, todėl, kad tokia srovė. Tokia taip išaiškino, toks požiūris. Ir tam požiūriui, na, atsistoti ir sakyti, ne, ne, yra kitaip. Ką Dievas apvalė, tu nevadink nešvariu. Bet kiti nubaigti. Tai tu nuodėmę pateisini. Tai tu pats nešvarus. Ne, ne, aš švarus, su manim viskas arkoja. Na, pat ir viskas. Pauliui nesvarbu, ar tai būtų Petras, ar tai kas nors, priešingas šitas santykis su Evangelijos tiesa. Štai, na, su kuo mes padarom, su kuo susidarėm įžangoj. Ir tai yra būtent paruošimas toliau sekančiam apreiškimui. Mes kilme žydai, o ne nusidėliai pagonys. O čia visi supranta, nu taip, reikime tas. Mes kilme žydai, o ne pagonys, kuris yra, reiškia, pagonys lygybės ženklas nusidėlis. Bet žinome, kad žmogus išteisinamas neįstatymo darbais. Vėlgi, kai kas mano, kad jau tuo metu mokytojai, fariziejai mokė, kad žmogus išteisinamas neįstatymo darbais. Todėl pabrėždavo meilę kitus dalykus jau tuo metu. Bet kaip ten bebūtų, čia jau Paulius sako, štai koks mūsų požiūris. O tik per Jėzaus Kristaus tikėjimą. Ir mes patikėjome Kristų Jėzų, įdant būtume išteisinti dėl Kristaus tikėjimo, o ne dėl įstatymo darbų, nes įstatymo darbais nebus išteisintas joks kūnas. O jeigu mums ieškant išteisinimo Kristuje pasirodė, kad patys esame nusidėjėliai, ar dėl to Kristus nuodėmės tarnas jokių būdų. Na, čia aš tik tai vieną pastabą pasakysiu, kad na, posakis per Jėzaus Kristaus tikėjimą ir toliau išteisinti dėl Kristaus tikėjimo yra dviprasmės ir vertėjai tos dviprasmybės vengia ir daro sprendimą, paaiškindami, kad tai yra mūsų tikėjimas Kristų, ar ne? Mes tikime Kristų, sako. Bet taip parašyta, kad čia neaišku, kieno tai tikėjimas. Ar mūsų tikėjimas Kristų, ar Kristaus tikėjimas, o tiksliau sakant, ištikimybė mums. Ir va čia šitą dviprasmybę, na, aš ir palieku tekste, kadangi jinai yra. Ir galima traktuoti ir vienaip, ir kitaip. Kad mes esame išteisinti dėl Kristaus ištikimybės tiek Dievui, tiek mums, tiek, na, apskritai. Nes graikiškai žodis tikėjimas ir ištikimybė yra tas pats žodis. Tai nėra du žodžiai. Ir laiške Galatams 5 skyriuje, kai kalbama apie dvasios derlių, ką aš užsiminsiu, ten pasakyta ištikimybė. Nors tai yra tas pats žodis, kaip ir tikėjimas. Todėl, va čia yra tokia, na, irgi įdomi detalė. Bet nežinau, gal šitą praleiskime. Na, va šitą dar trumpai, ką aš paminėjau, kad pirmam amžiui judaizmas jau pabrėždavo asketinį gyvenimo būdą, karitatyvinę veiklą.
Ne tik tai, kad reikia vykdyti tai, ką Mozė pasakė, na, vat kaip prieš tai skaidriai, kai jaunuolis klausė, ką turiu daryti, kad paveldėčiau amžiną gyvenimą. Žinai, įsakymus. Bet jau vyravo šalia šito, na, jūs atsimena tą istoriją, aš užtat ją praleidžiu, ar ne? Ar ją reikia dar komentuoti? Žinai, įsakymus. Vykdyk juos. Aš vykdau nuo savo jaunystės. Tada Jėzus pažvelgė giliau, meiliai. Ir sako, tau vieno dalyko trūksta. Sek paskui mane, pardavęs tai, ką turi. Ir tas nuliūdo, nes turėjo daug nuosavybės. Bet net Jėzus pripažįsta, kad vykdyk įsakymus. Tokia vyravo nuomonė. Taip ir šiandien dažniausiai galvojam, kaip būti religingu? Na, daryk tai, kas tavo pasakyta. Supranti, nesvarbu. Daryk. Po to suprasi. Na, tai viena. O kiti jau truputį gilesni sakė, ne, neužtenka vykdyti tai, ką Mozė pasakė. Reikia iš tiesų daryti gerą kitiems. Ne tik kažko nedaryti, tai yra, pavyzdžiui, negeisk, neturėk, nežiūrėk, bet daryk kažką gero, pozityviai. Na, vat, duok išmaldą, gailestingumo darbus. Bet tie, kurie taip elgėsi, jie trimituodavo, štai aš darau gailestingumo darbus. Ir Jėzus tai statė. Bet vat vyravo štai tokios dvi pozicijos. Ir Paulius šitą prasme iškelia visai naują išteisinimo Dievo akise sampratą. Žmogus tampa teisus, nevykdydamas įstatymo reikalavimus ir nedarydamas gerus darbus, bet tikėdamas Jėzų Kristų. Be įstatymo darbų. Reiškia, nėra jokio darbo. Yra tikėjimas. Tai pamatas. Čia yra Pauliaus apreiškimas arba apreiškimo esmė. Tada jis pasitelkia Abraomą kaip, na, žydams labai svarbu asmenį ir sako, tikintys yra drauge su Abraomu palaiminami. O darantys darbus gyvena po prakeiksmu. Pasakytų nuo Elabo kalno, buvo du kalnai. Gerizimo kalnas, nuo kur palaiminimus sakydavo, ir Elabo kalnas prakeikimus. Be abejo, visi nori palaiminimų, ne prakeikimų. Taigi palaiminti yra tie drauge su Abraomu, kurie gyvena tikėjimu. O prakeikti yra tie, kurie bando vykdyti įstatymą. Prakeiktas buvo Kristus mūsų vietoj. Ten, kur mes suklupome. Kiekvienoj vietoj, kur mums nepavyko. Prakeiktas buvo Jėzus, ne mes. Jeigu tikime, štai Pauliaus žinia, jeigu pasiliekame tikėjimą, jeigu tikime, prakeiksmas krito ant jo, o mums atitenka palaiminimas. Ir mes gauname tikėjimu dvasios pažadą. Paulius, žodžiu, išskiria šitas dvi žmonių grupės, tie, kurie yra iš tikėjimo paraidžiui ir tie, kurie yra iš darbų. Nu, mes taip nesakom. Tie, kurie tiki, ir tie, kurie laikosi įstatymo darydami jo darbus. Tada Paulius aptaria pažadą ir įstatymą. Dar tokį santykį. Ir sako, kad Dievas paskelbė iš anksto Evangeliją Abraomui, tavyje bus palaimintos visos tautos. Taigi, čia labai įdomus irgi yra momentas, kad Abraomas girdėjo Evangeliją iš paties Dievo. O ta Evangelija buvo paremta pažadu.
Mes turim Evangeliją, kuri remiasi pažadu ir esame palaiminti, jei tikime drauge su tikinčiuoju Abraomu. Dabar jiems tas klausimas rūpėjo gerai. Kaip yra įstatymas, su įstatymu, kokia jo paskirtis ir vieta. Paulius sako, įstatymas yra menkesnis už tikėjimą, todėl, kad jis pasirodė po 430 metų. Kitais žodžiais, pirmas argumentas, tikėjimas chronologiškai yra anksčiau nei įstatymas, todėl jis didesnis. Ir antras argumentas, žiūrėkite paskutinę ištrauką, įstatymas įsakytas per angelus tarpininko ranka. Bet kur tarpininkas, ten ne vienas, o Dievas yra vienas. Labai neaiški atrodytų kalba, todėl vėlgi vertėjai bando išaiškinti tai, bet antrasis argumentas yra toks. Tikėjimas yra daugiau nei įstatymo vykdymas, todėl, kad įstatymas duotas per tarpininkus, o Dievas yra vienas. Tai yra, jis tiesiogiai kalbėjo su Abraomu. Kadangi Dievas kalbėjo su Abraomu tiesiai, be tarpininko, tai yra daugiau, negu kai Dievas per tarpininkus perdavė Mozei įstatymą. Dabar žydai nedvejojo, kad įstatymas gautas ne tiesiai iš Dievo, bet per angelus. Tai yra, ant Sinajaus kalno pasirodė ugnyje angelai. Ir Septuagintos graikiškas tekstas taip ir sako, ugnį verčia kaip angelus. Nors hebrajiškai yra angelai, o graikiškai jau yra ugnis. Krikščionis, tai yra pirmoji bažnyčia, perima tą suvokimą ir todėl tiek Steponas savo pamoksle, tiek hebrajams laiške, tiek čia yra pasakyta, kad įstatymas yra perduotas arba įsakytas per angelus. Bet Abraomas yra didesnis už Mozę, todėl, kad jis išgirdo Evangeliją be tarpininko. Be tarpininko. Taigi du argumentai, kodėl pažadas yra daugiau nei įstatymas. Na ir tada Paulius po viso to prieina prie to, kad įstatymas nepajėgia suteikti gyvenimo, o tikėjimas suteikia šventąją dvasę. Jei būtų duotas įstatymas, pajėgus teikti gyvenimą, tuomet tikrai teisumas remtųsi įstatymu. Įstatymas pavergė, tikėjimas išlaisvė. Iki ateinant tikėjimui buvome įkalinti įstatymo suvaržymais, kol apsireikš būsimas tikėjimas. Buvome įkalinti įstatymą, kol apsireikš būsimas tikėjimas. Aišku, kad tikėjimas, kuris buvo apreikštas, išlaisvina iš tos vergystės. Ir todėl Paulius tuo nori ir pailiustruoti, kas vyksta tuo metu. Nes kaip anuomet gimęs iš kūno persekiojo, gimusi iš dvasios, taip ir dabar. Ar ne? Gerai, kokia tuomet įstatymo paskirtis? Jis buvo pridėtas dėl prasižengimo. Įstatymas skirtas tam, kad pažadintų nuodėmingumo suvokimą. Tačiau Dievo tikslas ne toks, kad mes gyventume nuodėmės sąmonėje arba visą laiką galvotume apie tai, kokie mes nuodėmingi esame. Dievo tikslas, kad mes garbintume jį kaip tą, kuris iš visų nuodėmių mus išlaisvė. Kad mes dėkotume jam už teisumą, kurį jis mums suteikė. Toks jo tikslas. Jo tikslas duoti mums gyvenimą, laisvę, savo pažinimą. Bet įstatymo paskirtis
pažadinti nuodėmingumą laiške romiečiams. Na, Paulius tą labai išplėtoja 7 skyriui, bet dabar aš nebenoriu plėsti. Tiesiog, kad per įsakymą nuodėmė taptų be galo nuodėminga. Reiškia, nes ten, kur nėra įstatymo, ten, kur nėra įsakymo, ten nėra ir blogo dalyko. Kai atsiranda įsakymas, nedaryk to, o tu aptinki, kad tu nori tai daryti, tada tu supranti, kad tu esi blogas. Tai yra nuodėmingas. Va žydams tai papiktinimas, jeigu tu taip mastai, tai negi įstatymas yra blogas dalykas, Paulius sako, ne, įstatymas geras ir šventas. Bet nuodėmė, pagavusi progą per gerą dalyką, pasirodė ypatingai bloga. Ir va čia mes turime pasirinkimą, apie ką mes dabar mastom, ar apie savo nuodėmes, ar apie Dievo malonę ir gailestingumą. Va čia va yra pasirinkimas. Ir va tada Paulius prieina prie labai įdomios minties, kuri aiškiai parodo, ką jis renkasi. Jisai renkasi mąstyti apie tai, kad Dievas atleido mūsų nuodėmes, kad Kristus išpirko mūsų iš nuodėmės ir prakeikimų, kad mes esame išteisinti, nuplauti, pašventinti. Ir mes galim vadinti vienas kitą šventaisiais. Paulius daro tokį pasirinkimą, pasakęs, įstatymas buvo mūsų auklėtojas, pedagogos, vedęs pas Kristų, įdant būtume išteisinti tikėjimu, o atėjus tikėjimui nebesame prie auklėtojo. Auklėtojas, mokytojas, iš čia mes turime pedagogas. Antikoje pedagogu buvo vadinamas ne mokytojas, o tarnas, kuris vesdavo berniuką pas mokytoją. Palydėdavo į mokyklą pas mokytoją. Va tas tarnas, kuris lydėdavo mokinį, buvo pedagogas. Ir tik laikui bėgant tas žodis perėjo mokytojui. Nes graikai turėjo dar kelis žodžius, va, didaskalos ir katechetas. Katechetas yra be abejo irgi mokytojas. Bet pedagogos buvo pradžioje vergas, tarnas, palydintis mokinį pas mokytoją. Paulius sako, įstatymas palydėjo mus. Jo tikslas buvo atvesti mus pas Kristų. Bet kadangi Kristus atėjo, įstatymas nebereikalingas. Jis savo funkciją atliko. Skaitom toliau. Įstatymo aš numiriau įstatymui, įdant gyvenčiau Dievui. Gyvenu tikėjimu Dievo sūnaus. Neatstumiu Dievo malonės, o jei teisumas per įstatymą, tuomet Kristus numirė veltui. Dabar Kristus ir įstatymas, jeigu žmogus išteisinamas per įstatymą, kokia Kristaus tada prasmė? Bet jie sako, kokia įstatymo prasmė? Įstatymo prasmė palydėti pas Kristų, o Kristaus prasmė mus išgelbėti. Kadangi įstatymas atliko savo užduotį, na, ji dabar iškilo klausimas, tai ką, jo nebereikia įstatymo, ar ne? Teologijos istorijoje yra tokia pozicija kaip anomizmas, tai yra ne įstatymo nebuvimas, negi nereikia įstatymo. Atsakymas, Paulius mąstė, kad jo nebereikia. Nors iš pagarbos žydams jis jo kaip sakyt, jis sako, tai šventa, tai gera.
bet jis savo funkciją atliko. Dabar Kristus yra viskas. Aš įstatymu numiriau įstatymą. Pats įstatymas paruošė savo mirtį. Žiūrėkime, Jonas Krikštytojas įkūnijo Senojo testamento pabaigą, kai jis pasakė, man reikia mažėti, o jam aukti. Įstatymas turėtų mažėti, o Kristus aukti. Nuodėmės sąmonė turėtų trintis, o šventumo sąmonė, išteisinimo sąmonė Kristuje Jėzuje didėti. Bent krikščionis yra tikėjimo bendruomenė, kurioje gyvena šventoji dvasia, tai yra ji atlieka pašventinimo darbą. Ir jeigu jinai nepašventina, niekas nėra šventas. Bet jeigu Dievas apvalo, tu negali laikyti nei vieno neapvalyti. Štai kaip jis numiršta. Tas įstatymas mažėja, Kristus auga. Pauliui Kristus yra viskas. Ir gyvenimas dvasia yra tai, kas brandina vaisių, tai yra tą krikščionišką charakterį. O ne išmanėlį Galatai, kas jūs apžavėjo? Ar dėl įstatymo darbų priėmėte dvasę, ar dėl tikėjimo žinios? Pradėję dvasę, dabar užbaigsite kūnu? Ar Dievas teikia jums dvasę ir daro pas jūs stebuklus dėl įstatymo darbų, ar dėl tikėjimo žinios? Na ir kitose laiškuose jisai sako, kad tarnautume nauja dvasia, o ne pasenusią raidę. Numirė įstatymui, kurio buvome surišti, esame išlaisvinti iš jo. Dievas mums suteikė gebėjimą būti naujosios sandoros tarnais, ne raidės, bet dvasios. Juk raidė žudo, o dvasia teikia gyvenimą. Taigi Pauliui gyvenimas dvasia yra tikrasis mūsų pašaukimas. Štai kodėl sekminės yra tokios reikšmingos. Štai kodėl ta šventoji dvasia, jinai tokia svarbi, žinokit. Bažnyčia be šventosios dvasios yra nesusipratimas. Tai yra priešprieša savyje. Aš kalbėjau čia, samprotavau tiesiog, sekminės, kadangi praėjo ir tas, sakykime, katalikų tarpe charizminis atsinaujinimas prasidėjo 1967 metais. Ir jie švenčia tuos jubiliejus, pagerbdami tą pradžią, prisimena. Palangoj buvo atvykusi tokia Michelle Moran, kuri net vardais pavardėm vardino tuos pirmuosius katalikus charizmatus 67 metais. Ir man tai labai patiko, kad istorija nepamirštama. Bet paradoksas yra tame, klausimas iškyla, o kur buvo šventoji dvasia iki 1967 metų? Toks klausimas. Bažnyčiai tai, ar 2000 metų. Į kur jinai buvo iki to? Nes tas šventimas tarsi drauge liudija, kad vat tada gimė, arba atgimė bažnyčiai. Na ir kaip tai suderinti, dabar aš nesiemu derinti, tiesiog savo pastebėjimais dalinu. Ir tuo, kad galiausiai susivokti, ir tai labai svarbu, kad be šventosios dvasios bažnyčia yra mirusi. Kaip kūnas be sielos miręs, taip bažnyčia be dvasios negyva. Aurelius Augustinas, čia ne aš, citata. Šventoji dvasia nėra kažkoks mažas dalykas, esmė. Todėl būkime pilni dvasios.
leiskime dvasiai vesti mus, vadovauti. Nes jeigu mes savo pasitikėjimą sutelkiam į doktrinų išorinius kažkokius dalykus, kas buvo tuomet apipjaustimas, šiandien tai gali būti kiti klausimai. Ir yra, nes apipjaustimo nebėra kaip tokio, jis nebeaktualus mums visai, bet yra kiti aktualūs klausimai. Ir kai tik tai perkeliama į išorinius dalykus, Kristus nebereikalingas. Dvasia nustoja pulsavusi ir bendruomenė apmiršta. Bet bendruomenė, kuri puoselėja tikėjimą, o tikėjimas remiasi išteisinimu. Mes teisūs prieš Dievą, ne dėl atliktų darbų, o dėl Kristaus atlikto darbo. Ir tuo tikime. Šventoji dvasia, žiūrėk, pradeda gaivinti. Jinai palaiko mūsų dvasę ir brandina derlių. Žiūrėkime, jei esate dvasios vedami, jums įstatymas nebegalioja. Nedrįstama netgi taip versti, bet iš tiesų taip yra pasakyta. Jei esate dvasios vedami, įstatymas praranda savo galią, nes ateina didesnė galia. Ir ta didesnė galia žmogaus širdį brandina derlių. Žodis karpos yra vaisius ir yra derlius. Ir aš niekaip anksčiau nesuprasdavau, dvasios, mes sakydavom taip, dvasios vaisiai, bet ten vienaskaita, dvasios vaisius. Jeigu dvasios vaisius, tai kaip jis, meilė, džiaugsmas, kantrybė ir taip toliau. Prašosi daugiskaitos. Bet kai perskaičiau žodynę, kad karpos yra ir vaisius, ir derlius, tada viskas tapo aišku. Tu nurinki derlių, sako, nurinko didelį derlių, tai ten ir kviečiai, ir rugiai, ir, o jeigu tai sodas, tai ir oboliai, ir trešnės, ir kriaušės, ir slyvos, ir agrastai, ir kas norit. Bet tai viskas vienų metų derlius. Tai dvasios derlius. Yra meilė, džiaugsmas, ramybė, didi kantrybė, gerumas, dosnumas, ištikimybė, romumas, savitvarda. Įstatymas tam neprieštarauja. Įstatymas niekada nepasakys, kad tai yra blogai. Bet čia yra Pauliaus ironija. Įstatymas tokio derliaus subrandinti pats negali, tik dvasia. Taigi, įstatymas veda į mirtį, o Kristus į gyvenimą. Įstatymas gimdo vergystį, o Kristus šaukia laisvę. Įstatymas užtraukia rūstybę, o Kristus teikia malonę. Dėl neįvykdytų įstatymo įsakymų krenta prakeiksmas, o dėl įvykdyto Kristaus atpirkimo mums atitenka Dievo palaiminimai. Įstatymu pažįstame savo nuodėmę, o per Kristų jos atleidimą. Amen. Atėjo laikas pertraukai.